Gerą vakarą visiems krepšinio gerbėjams. Keliamės į Pasvalio pieno žvaigždžių areną. Čia Betsafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynės, kurias pristato Bright. Transliacija tiesiogiai per GO3. Dviem. 10 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos. Vienas prieš vieną ir Elstonas pataiko. Na, žaidėjas, kuris nesusimeta savų metimų ir vieni ir kiti. O čia puikiai žaidžia Šaulys gynyboje. Greita ataka ir taškai krepšyje. Tikrus, veržlus, taigus krepšininkas. Šaulio metimas ir jis taip pat taiklus, kol kas galimas pažėra, jo prasiveržimas, perdėjimas Paliukėnui ir puikiai juda kamuolys puolime, tada pirmame ketvirtyje priklauso čia perdavimas Paliukėno, geras perdavimas visiems vyras, matome rungtyniauti, jis starto penketą, žaidžia ir dabar, Evanso reidas ir taškai krepšyje dužkius vienas, metu savo deficitą iki 4 taškų, perdavimas Vaitkui, Vaitus gerai, pamato Pocevičių ir taškai krepšyje puolimo, kad ir negaluoja žaidėjas su pakilusia temperatūra, rungtyniauja, čia metimas iš toli ir jis pasiekia. Tik savo įvintus, 3 prieš 2, atakuoja Uteniškiai, Gecevičiui kiek per stiprus perdimas, bet Gecas mato, kad Kovaliovas išlieti. Paliukėnas prasiveržė, sudėtingas metimas nuo lentos ir pavyksta pataikyti, taigi Šaulio prasiveržimas, perdimas į kampą ir Vaitkus iš toli pataiko, mėgsta metimus iš šio. Tai matėme vėlgi. Skirsto perdimus Pocevičius ir krauna kamuolį iš viršaus, buvo ir Evansas kabina kamuolį ir čia Justinas Elstonas. Šaulys atgal, Kuksikas iš toli meta ir taikliai tai daro Rikardas Kuksikas, Karikas Pocevičius. Į baudos aikštelę ir du taškai krepšyje Martynas Paliukė. Kitas Bensonas, 2+1. 13 taškų. Šokdina varžovo Šaulys ir 3 taškai krepšyje. Evansas 1+1 atakuoja ir 2+1. Puikus, prasiuose negalima sakyti, kad sužaidė apskritai daug gerų rungtynių. O čia 2 taškai su pražanga Corey Allenas. Vaitkus, mismečio situacija, Pocevičius ir krauna kamuolį į krepšį. Žygimantas Kučas, taigi Ramūnas Virkas sveikina Donaldą Kairį, jo komanda tikrai neblogą seriją pastaruoju metu turi.